Nu, gerbiamas Siurski, papasakokit visiems žiūrovam, ką gavote kalėdinių dovanų. Geras klausimas. Nežinau, tik kaip kirčiuoti, kalėdinių dabar ar kalėdinių? Koks dabar skirtumas, kai iš Kaivo Šonų miręs. Atsakau, kągi, gavau tokią pagalbę nuo knarkimo su grikių lūkštais viduj. Po to gavau, reiškiasi, tokį pincetą plaukams iš nosies traukti. Jūs pagalvojate iš kitur. Ir tokį maišelį su šienu iš paties Mykolo Majausko rankų su užrašu mes be Vilniaus nenurimsim. Nu, o gal pavyzdžiui, kokią žąsį kepėt? Ne, šiemet prasisukom kitaip. Matyt, politikai dabar dalina mažareikšmės dovanas. Mykolas Majauskas, kaip kokia šventa konservatorių karvė, tą šieną dalina, kuris visai neskanus. Šitie drąsos kelias dalina tokia molinės oškos figūrėlė su magnetuku. Taip, irgi neskanu. Nu, va, tad už tą darbo partiją dalina tokias vaflinės saldainės su užrašu jūsų šitą Živilę Pinskuvienę. Nu, tai va šitie skanus visas kalėdas valgiam. Tai vaflinės Živilės Pinskuvienės saldainės vietoj žąsies, o tai bent. Ne vietoj žąsies, vietoj platkelių. Živilės Pinskuvienės saldainėse tiek daug vaflių, kad juos galima laužyti tiesiog tokiais gabaliukais ir kaišyti visus 12 patiekalų, gaunasi kaip plotkelė. Nu, bet sugalvok tu taip, vafliniai saldainiai, jūsų Živilė Pinskuvienė. Labai išradinga. Atsikandi saldainę, užsimerki ir galvoji, kurią tu vietą čia ją įkandai. Tada vėl nuryji, vėl atsikandi, vėl užsimerki. Ir matai, kaip snieguotais širvintų laukais su vengerkomis ir paltu link tavęs ateina Živilė Pinskuvienė. Praskleidžia paltą ir matai soliariume išpuoselėtą saldainę jos. A kodėl darbo partija nedalina šokoladinių saldainių? Šokoladas asocijuojasi su rudu dryžiumi. A vat vafliai, nu tai jie čia, nu kaip ir darbo partijos toksai, nu, pamatinė vertybė, taip sakant. Viktoras Vaus Kėdainių Viktoras va žmonėms per ledų šventę mėto ant galvų vaflinius ledus. Visas tas vaflis ir yra darbo partijos toks kaip simbolas. Visą tą darbo partiją, taip sakant, pastatyti ant vaflio pamatų. Nu tai su šventom vaflinėm jūsų kalėdom, gerbiamas Siurski. Vaflis ir Živilė mūsų neapvylė.